Sveikinam trenerį su pergalė, puikus rungtynių startas, o susidarė vaizdas antram kelinie, kad kažkiek tai pristabdė zoninį gynybą jūs. Ačiū sveikinimus. Mes pradėjom rungtynės visiškai ne taip, kaip buvom susitarę, be jokios energijos, be motivacijos, vaikščiodamos ir užtat sunkiai sekėsi tiek asmeniškai pul, tiek prieš zonę aikštės gynybą. Ar bendrą komentarą apie rungtynės, kas vis tik tai buvo pagrindiniai faktoriai, kad antroji rungtynių pusė vis tik tai pavyko sutvarkyti reikalus? Na, užteko motivacijos iš mano pusės, pasikalbėjom per ilgąją pertrauką tarp kelinių ir mes turim žaisti maždaug panašiai, kaip žaidėm trečią, ketvirtą, ne kaip pirmą, antrą kelinį. Čia tada jau veltui rungtynės, jeigu mes būtum žaidę taip, kad ir laimėjo keliais taškeliais, čia taip žaisti negalima. Bet antrą, aš džiaugiuosi už komandą, kad antrą dalį tiek gynyboje, tiek polime priėmė kitus sprendimus, žaidėm greičiau, agresyviau ir to pasiekoje laimėjom rungtynės. Sveikinam Lyviją su pergale ir su puikiu asmeniniu pasirodymu. Dvigubas dublis šiandien ir toks vaizdas, kad netgi prie didelio skirtumo kovėtės dėl kiekvieno kamuolio, iš kur ta motivacija prie tokio skirtumo kiekvieną epizodą stengtis išnaudoti maksimaliai. Na, manau, kiekvienas krepšininkas stengias nuo pirmos iki paskutinės minutės kovoti iki galo. Ačiū, Lyvija, ir dar pasakyk mum, prašau, kokie sezono tikslai šito iškelti yra. Na, manau, kaip dauguma ir sakė, ir tikėsi patys aukščiausi. Treneri, toks jausmas, kad pramiegojo rungtynių pradžią, nes tas skirtumas ilgą laiką išliko vienodas, o su zoninė gynyba tikrai buvo gerokai pristabdė Vilniaus komandą. Ir kas atsitiko, kad tą rungtynių pradžią pramiegojo? Nežinau, manau, kad tas žodis jau įgrįsęs yra to mergino, mano, kad koncentracija, kad išeiti iškart pradėti rungtynės. Kaip sakyti, nu, varžovas, aišku, pradeda maksimaliai, mum irgi norėtųsi tuo pačiu atsakyti, bet nesigauna turbūt, kad šiai dienai vis tiek mes esam, šiek tiek esam, ne šiek tiek, turbūt esam daug silpnesni ir tuo pasekoj prarandam koncentraciją, prarandam budrumą ir varžovės tuom rungtynių pradžiai labai puikiai pasinaudoja.